Labas vakaras, čia speciali portalo lrytas.lt laida. Rugsėjo 1 startavo, kartu su rugsėjo 1 šiais metais startavo įtraukiojo ugdymo projektas. Ir jis štai jau kelias dienas kelia didžiulės aistras. Ko gero, tas aistras inicijavo Širvintų rajono merės pasisakymai jos socialiniuose tinkluose. Ir gal net ir pakurstė tam tikrus debatus, o kaipgi yra su įtraukiuoju ugdymu, ar jam pasiruošta, ar pasiruošusios mokyklos, ar pasiruošę tėvai, ar pasiruošusi visuomenė, ar projektas įgyvendinamas tinkamai, kokie yra jo pliusai, minusai ir apskritai, ką mes turėtume žinoti apie įtraukųjį ugdymą. Štai apie tai yra šiandieną specialioji transliacija, o joje jau mano paminėtoji Širvintų rajono merė Živilė Pinskuvinė, kuri sako, Labas vakaras, kuri sako, kad nepasiruošta įtraukiojo ugdymo projektui ir turi savų pamąstymų, kaip įtraukusis ugdymas turėtų vykti Širvintų rajono savivaldybės ugdymo įstaigose. Taip pat specialioje laidoje vienas iš projekto rengėjų ir projekto iniciatorius padėjęs Pirmasis padėjęs parašą ant įtraukiojo ugdymo projekto, Seimo narys konservatorius Justas Džiugelis. Labas vakaras. Labas vakaras. Tai norėtųsi, kad šiandieną mes išsiaiškintume iš esmės, kadangi atstovaujate dvi barikadų pusės, kas čia yra negerai, ar kas yra gerai, ar kur čia yra problemos, ar jų nėra, kai mes kalbam apie įtraukiųjį ugdymą ir kodėl šis projektas kelia tiek aistrų. Ponia Pinskuvienė, nuo jūsų noriu pradėti, kadangi jūs prieš rugsėjo 1-ąją išplatinote viešą tokį pasisakymą, jog Širvintų rajono savivaldybė galvoja, kad šiam projektui nepasiruošta ir jūs pasiūlėte ugdymo įstaigoms vaikus su specialiais poreikiais mokyti atskirose erdvėse, išskyrus kai kurias pamokas. Galit savo motyvus išdėstyti? Taip, galiu. Mes iš tikrųjų apie tai, aš jau viešai pradėjau kalbėti vasario mėnesį, po atsitikusių tam tikrų įvykių, kada teko ir mokytoją vežti, ir rankas siūti. Ir jūs suprantat, tas, kas įrašą tą klausė ir nori suprasti ir girdėti, apie ką aš kalbėjau aiškiai apie tai, kad emocinius sutrikimus, agresyvius vaikus, mes turime jiems skirti dėmesį ir iš tikrųjų skirti dėmesį, ne popieriuje, ne dokumentuose, ir mes turime atliepti ir kitų klasėje esančių vaikų poreikius. Ir mes susidūrę su ta visa situacija, mes jau nuo pavasario pradėjom su mokytojais, su švietimo bendruomenė, kurie tiesiogiai dirba ir susidūrė, ką mes darysim, kaip mes galim, nes ateina įtraukusis ugdymas, mums reikės tą vykdyti, tą daryti. Kaip mes galim ir svarbiausia padėti tiem vaikam, kuriem reikia tos specialios pagalbos ir kad nenukintėtų tie vaikai, kurie mokosi, kuriem nereikia tų specialių poreikių. Nes mes matom, kad klasėse bus po 21 vaiką, 3-4 vaikai specialių poreikių. Mes matom, kad klasėse turim 3 su labai stipriais poreikiais ir vienas, pavyzdžiui, su vidutiniais. Nes kiekvienas absoliučiai atvejis skirtingas. Mes nekalbam apie žmonės sėdinčius vežimėlėje ir turinčius fizinę negalę. Ir gerbiama Daiva, jūs pati matėte viešai, kaip Širvintiškė viena mergaitė ir net ne viena rašė apie tai, vis dėlto baigė mokyklą ir kaip dėkojo mokytojams ir kaip dėkojo visai bendruomenei, kaip jinai net ir be konservatorių šito projekto galėjo puikiai mokytis visose Širvintų mokyklose ir netgi įstoti technikumą ir baigti technikumą. Mes puikiai Širvintose visi turim pavyzdį, kaip pas mus ne tik kad vaikai, bet mokytoja turinti fizinę negalę, nuostabus žmogus, mūsų šviesa, kaip mes sakom, mūsų pavyzdys visiems, dirba mokykloje ir moko vaikus. Ir mes pradėjom diskutuoti, o ką mes darysim su tais vaikais, kurie turi emocinių labai stiprių sutrikimų, labai stiprių, kurie žaloja ir save, ir mokytojus, ir aplinkinius vaikus. Kaip mes su tuo gyvensim ir dirbsim? Viskas tvarkoja. Valstybė sako, turi turėti logopedą, turi turėti psichologą, turi turėti tam tikrus specialistus. Mes turim tuos visus specialistus. Bet mes turime pagalvoti ir apie tai, kokia atmosfera klasėje, kai yra tokie 3-4 vaikai.
Mes galim kalbėti apie pinigus ir galim kalbėti apie tai, kad klasėje gali prie kiekvieno vaiko galime pastatyti, priskirti, pagal, dabar vadinasi ne mokytojo pagalbininkas, o vaiko asistentas. Taip. Galim pastatyti prie vieną tokį žmogų. Bet žinot, aš buvau praeitais metais keliose mokyklos pamokose. Ir aš pati sėdėjau, aš atsisėdau į galinį suolą ir aš norėjau pasižiūrėti, tam, kad tu darytum sprendimus, galėtum kažkokį pasiūlymą minimum teik, nes tu su tuo nedirbi, kalbant su švietimo bendruomenė, tu turi pats pamatyti, kaip viskas vyksta. Ir kai atėjęs tas pirmokiukas 6 metų, sėdi klasėje, kai tikrai vienam vaikui, kuris turi specialių poreikių, jam aiškiai išvadui parašyta, kad jis turi sėdėti pirmam suole, tai ten aplink jį dirba pagalbinis tas darbuotojas. Gale sėdi antras, trečias vaikas, kurie turi emocinių sutrikimų. Tai yra papildomas triukšmas vaikam. Vaikus išbalansuoja, vaikai išsigasta. Gerai, patikslinkit, ponia Pinskuvienė. Jūs, aš suprantu iš to, ką jūs pasakojat, esate iš principo prieš įtraukų į ugdymą. Ne, pasižiūrėkit, jūs norit girdėti tą, ką jūs norit girdėti. Aš noriu, kad jūs manęs išklausytumėt iki galo. Ir tada, kada išvadose, pažymuose, aš net su savim pasiėmiau, čia nėra nei vardų, nei pavardžių, aiškiai išvadose yra parašyta, kad vaikai negali mokytis bendroje patalpoje, jos erzina triukšmas, erzina masė didelė vaikų. Yra įvairiausių skirtingų atvejų vaikai. Mes ir sakom, jie yra tos klasės bendruomenė, jie yra toj pačioj klasėj 25 vaikai. Bet žinom, kad tas berniukas jis agresyvus, smėto į mokytojo daiktus. Ten, kiek tokių vaikų yra jūsų asistentas, žmogus negali liestis prie to vaiko, kad tu Petriu kartu nesielg taip ar kažkaip su to vaiku kalbėti. Jūs suprantat, klasėj užėsys, brūzdėsys, daiktai į mokytojo skrenda. Tai yra elementaru. Ir dabar žiūrėkit, ką švietimo ministrė, gerbiama Daiva, jūs išgirskit, aš suprantu, pas mane visos televizijos važiavo. Viskas visos gerai. Iškarpė gabalių. Nesinorėtų, kad pusę laidos jūs viena kalbėtumėt. Tai palaukit, aš dėl to klausiu, kiek yra vaikų jūsų klasėje? Kiek mokyklose tokių vaikų? Kiek iš viso? Šimtas. Jau yra, ar tiek atėjo dabar su rugsėjo pirmąją? Yra 146 su rugsėjo pirmąją. Mes matome, kad jų bus dar daugiau. Pas mus yra tik 5 mokyklos. Mes matom, kad jų bus daugiau, kadangi tik rugsėjo pirmoje atėjo ir dar tėvai nėra pristatę pažymų. Jūs puikiai žinote, jūs puikiai, gerbiama Daiva, žinote, kad tėvam net neprivalu pristatyti šitų pažymų. Gerai, dabar, ponė Merė, aš toliau, gerai, toliau jūs galėsit pabaigsiu, viską pasakyti, jeigu jie. Aš noriu išklausyti pono Džiugelio, kad jūs šiek tiek pasikalbėtumėte tarpusavėje ir pasiaiškintumėte tam tikrus dalykus, kai yra išklausomos abi pozicijos. Gerai? Gerai. Tai apie ministrę ir konservatorius, beje, ne konservatorių tai yra projektas, nes patvirtintas 20 metais, birželio 30 dieną. Čia ir buvo, žinok, mano didžiausia buvo klaida, kad aš turėjau Skvernelio pasakyti, kad čia Skvernelio yra projektas, ne konservatorių. Ir aš net nebejoju, kad nebūtų tokio polimo ant manęs, jeigu aš nebūčiau pasakius, kad tai konservatorių projektas, nors nu, taip. Gero, jūs tikrai sakėt, kad tai yra konservatorių projektas. Prašau. Įsiterpsiu, nes dar kartą norėčiau gerbama Živilę pataisyti, tai nėra nei konservatorių, nei Skvernelio projektas. Ši projekto nuostata apskritai yra įrašyta į nacionalinį susitarimą švietimo, kuriame, mano žiniomis, jūsų partija liktai nedalyvauja, nes tos partijos dar nebuvo, kai buvo kuriamas nacionalinis susitarimas dėl švietimo. Ir traukus į švietimas yra išskirtas tame susitarime. Todėl, man atrodo, tai yra platus politinis sutarimas tarp visų partijų. Pats projektas buvo registruotas dar praeitoje kadencijoje. Jis buvo priimtas praeitoje kadencijoje, o visas finansavimas buvo skirtas šios kadencijos vyriausybės. Ir per paskutinius 3 metus švietimo pagalbai buvo skirta daugiau negu 100 milijonų eurų. Tai man atrodo, mes kaip bendruomenė, kaip visuomenė jau esame labai aiškiai sutarę, kad Lietuva yra per maža, ir kad nematyti visų vaikų.
Ir būtent tas finansavimas, kuris atėjo laikantis įsipareigojimų ilgalaikių ir turėtų būti nukreiptas tam, kad vaikai, visi vaikai, nesvarbu kokią negalę jie turi arba kokius specialiųjų poreikių, sėkmingai galėtų integruotis į visuomenę. Ir jūs turbūt su manimi sutiksite, jog pirmas laiptelis integravimuose yra darželis, po to mokykla, na ir po to visi kiti etapai. Tai tiesą pasakęs, aš buvau sukrėstas jūsų pamąstymo, jog Širvintų rajono savivaldybė taikys kažkokį kitokį modelį. Man atrodo, tai yra neatsakinga, bet turbūt plačiau apie tai ir padiskutuosime, kodėl. Jo, tai aš tada ir norėčiau pradėti nuo to, kad, suprantat, rūpjūčio 22 dieną konservatorių ministrė Radvilė Morkūnaitė Mikulėnienė pasirašė įsakymą. Jūsų laida ypatingai svarbi ir aš net neįsivaizduoju, kad kiek žmonių žiūrės, nes jūs vieni taip pirmųjų pradėjot plačiai diskutuoti, o ne ištropum gabaliukais. Ir aš paskaitysiu, ką rašo ministrė 9.9 punkte įsakymė jos. Padėti mokiniui elgtis socialiai priimtinu būdu, išvengti elgesio, kuris neatitinka socialinio, kultūrinio, situacinio ar fizinės aplinkos, kurioje jis vyksta konteksto, bei gali būti laikomas neįprastu, netinkamu ar trikdančiu dėl aplinkos. Paklausykit, kurioje jį pasireiškia. Veikiant tiksliai pagal iš ankstinius susitarimus, pasireiškus konteksto netitinkančiam elgesiu, padėti sustabdyti arba jį pašalinti ir elgesį išprovokavusios aplinkos. Ministrė rašo, kad tą vaiką pašalinti iš tos klasės, iš tos aplinkos, jeigu sukelia kažkokį... Nemanau, kad jinai turi omeny specialiųjų poreikių vaiką. Gerbiama Daiva, čia yra specialiųjų poreikių vaikams, šitas yra įsakymas paruoštas. Ne visiems. Bet žiūrėkit, mes Širvintų rajono savivaldybė su švietimo bendruomenė pritarėm, kad mes nešalinsim vaiko. Mes sukūrėm iš biudžeto skiriam, nekalbam apie pinigus, gerai, iš biudžeto skiriam, įkūrėm erdvės atskiras, kad būtų visose aukštose. Mes nekalbam apie sensorinius kambarius, apie visus kitus, kurie turi būti, nes viskas įrengta. Bet dar atskiros klasės, erdvės, su solais, su televizoriais, su lentom, kur tas vaikas, kuris turi emocinių sutrikimų, kuris kelia galbūt grėsmę klasėje vaikam. Bet jūs būtų pavartojot žodį galbūt, tai vadinasi... Žiūrėkit. Jūs iš karto nesuteikėte vaikui galimybės pabūti toje klasėje su visais. Gerbiama Daiva, jūs girdėjot mano įrašą ir įrašę aš labai aiškiai pirmame pasakiau, kad mokykla spręs kiekvienu atveju individualiai. Mokykla ima pažymą, kuri parašyta. Kas yra parašyta pažymoje vaiko? Turi vaiką, jis atėjo į pamoką ir mes matom, pavyzdžiui, šiandien 3 vaikai iš tikrųjų bendruomenė, specialistai visi. Šiandien jau šios dienos įvykiai. Bet jūs tą pačią sistemą galite taikyti ir vaikams be specialių poreikių. Jų yra agresyvių, nebūtinai vaikai su negalė tokie būna. Tai gal visus tada reikia kažkaip įvertinti individualiai ir atskirti. Bet jūs supraskit, šitam vaikui mes norim padėti ar ne? Gerai, aš ką noriu, aš jūsų nekvestionuoju, gal šiek tiek jūs provokuoju. Bet aš noriu, kad jūs tas džiugelis truputėlį vat, jums atsakytų į tą klausimą, kurį jūs keliate. Kad yra vaikai keliantis potencialę grėsmę klasės tvarkai, ar ne, po konkrečius pavyzdžius Živilė Pinskuvinė papasakojo. Ir yra štai tokia problema, kuri didžiulį nerimą kelia mokytojams, tėvams, bendruomenį ir taip toliau. Kaip jie spręsti? Aš puikiai suprantu nuogastavimas, gerbama Živilės, bet aš norėčiau pasakyti, kad jūs savo pasisakymu jau padarėte didžiulę žalą ne vien tik tai tėvams, kurie turi vaikų su specialiaisiais poreikiais, bet ir mokytojams. Ir leiskite jums paaiškinti, kodėl. Todėl, kad negalia arba specialiai poreikiai yra labai stigmatizuotas dalykas. Yra daugybė šeimų, kurie turi vaikus su specialiaisiais poreikiais, bet jiems tie specialiai poreikiai net nėra nustatyti. Ir tokiu pasisakymu jūs atitolinate šeimas kreiptis pagalbos. Jeigu vaikui būtų nustatyti specialiai poreikiai, tuomet specialistai galėtų jiems padėti.
ir tuomet tokių agresijos atvejų būtų mažiau. Ir kai mes kalbame apie vaikus, kiekvienas vaikas yra skirtingas. Bet būtent yra vaikų, kuriems net nenustatyti poreikiai, o jie galimai, būna įvairiausių atvejų, kelia triukšmą ir panašiai, be specialiųjų poreikių. Bet jūs su savo pasisakymu stigmatizavote vieną visuomenės grupę ir ją stumėte dar labiau į atskirtį. Ir aš noriu pabrėžti, kad mes esame jau sutarę, jog Lietuvoje privalo būti matomi visi vaikai. Kodėl jūs nenorite kalbėti apie pinigus? Aš labai norėčiau. 22 metais jūsų savivaldybė prisidėjo prie švietimo pagalbos beveik 300 tūkstančių eurų, tiesa? Taip, tai mes kūrinėjom patalpas. O kodėl 23 metais jūsų finansavimas švietimo pagalbai sumažėjo 10 kartų? Taip. Koks yra motyvas sumažinti švietimo pagalbos finansavimą, kai jūs puikiai žinojate, jog nuo rugsėjo 1 dienos įsigalioja trūkusis švietimas. Ir čia labai svarbus dalykas. Nacionalinė valdžia finansavimo nemažino. Jinai jį nuolatos didino. Dėl kokios priežasties jūs sumažinote šios lėšos? Jo, tai iš tikrųjų ir Šiugždinienė šiandien už šito klausimo užsikabino, aš matau, kad vis dėlto konservatoriam pinigai svarbiausia, tai turbūt galima atsidaryti švietimo ministerijos lentelę ir pasižiūrėti, ar Širvintų savivaldybė iš švietimo krepšelio pinigų yra nors vieną eurą palikusi kažkokiom kitom reikmėm. Širvintų rajono savivaldybė absoliučiai visas krepšelis, kas yra skirta švietimui, iki cento, jūs panalizuokit visas tada savivaldybės, absoliučiai viską atiduoda švietimui. Jeigu mes ruošiamės įtraukiajam ūkdymui, tai mes savivaldybė tam tikrus dalykus įrengti reikėjo sutvarkyti, paruošti ir buvo tam tikras finansavimas. Jisai ir skirtas. Dabar papildomai finansavimo reikėjo skiriam tokią. Dabar mes matom, kad pradinių klasių viena mokytoja išeis, pasakė, kad negaliu dirbti, mes turėsim truputėlį ten praskirti klases ir mes turime, va, taryboje dabar turėsim svarstyti klausimą ir net ne iš šitų pinigų, ką duoda mums valstybė ir švietimo ministerija, mes iš savivaldybės biudžeto jau papildomai esam pasamdę pradinių klasių mokytojų ir dar jų samdysim. Todėl, kad jūs ruošdami šitą įstatymą šitiem vaikam paruošėt, tik tai suteikti pagalbą, psichologas, logopedas, visi kiti dalykai. Bet tas vaikas, jis būdamas ir sensoriniam kambarį ar kitams paruoštam kambarį, jisai gali mokytis tos pačios lietuvių kalbos. Jam turi būti kitokia šviesa, turi būti kitokia aura ir jis tą patį žodį mama gali greičiau parašyti, nei būdamas klasėje, sėdėdamas su 25 vaikais, įsiaudrinęs, įsiarsinęs. Ir jis tą daro ne su logopedu, kuris nėra paruoštas pedagoginiam darbui, o dirba su pradinių klasių mokytoju. Žiūrėkit, nei jūs, nei aš nesame mokytojai. Taip, tikrai. Todėl mes dirbame, mes turbūt galime kalbėti apie tai, apie ideologinius dalykus, kaip mes matome visgi, ar mes matome visus vaikus, ar dalį jų matome atskirtyje. Pinigų turite, teigiate, specialistų turite, teigiate. Tai kame yra problema, kodėl dalis vaikų turi būti atskirti? Tai, aš ką suprantu, gal, ponia Džiugelė, ką ponia Pinskuvienė sako, kad saugodama tuos vaikus, saugodama tuos ir, 21 vaiką, kad jie ugdytųsi, taip, o negyventų. Sudaro sąlygas, sensoriniai kambariai, apšvietimas ir taip toliau, tinkančias vaikams su specialiais poreikiais. Kodėl tai netinka? Tai būtent, o tie su specialiais poreikiais vėl tą patį gauna ir dar papildomai. Ir gauna ne grupiai, bendrai kažkur klasėje, o kiekvienas atskirai. Gerai, taip, dabar, tai yra aš momentas. Aš neleiskit, pabaigsiu. Dabar suprantat, pasižiūrėkit, kaip vaikus išskirs, atskirs. Vaikai yra toje pačioje klasėje, toje pačioje bendruomenėje. Mes atskirų klasių nepadarėm. Jūs panalizuokit viską, visas savivaldybės. Tai yra ta pati bendruomenė. Ir jeigu mes matom, kad eina lietuvių kalbos kontrolinį rašo, abecėlė mokosi, reikalingas vaikams susikaupimas, vienas, antras, sėdi vaikas, jie kelia stresą kitiem vaikam, tie vaikai negali susikaupti. Kodėl mes nekalbam apie tuos likusius 21
vaiką, kuris turi ugdytis. Gerai, tai leiskite atsakyti, pana Džiugeliu, man įdomu. Pasima tą vaiką, tą berniuką ar mergaitį, jie nueina į kambarį ir tą patį diktantą jie parašo lėčiau, pamažiau, bet jam reikia sutelkti dėmesio. Jis atsistoja, jis dabar eina vandens atsigerti, dabar jisai nori kitą kažką tai daryti, bet jie vis tiek paimė ir ugdosi ir tą diktantą rašo. Nes čia aiškiai parašyta, labai gražiai atrodo. Kad, kas negerai? Pats pasisakė. Kodėl jums atrodo, kad tai yra kažkaip kažkas negerai? Aš atsakysiu, todėl, kad pats pasisakymas diskredituoja įtraukties modelį. Įtraukties modelis niekada nebuvo ir nebus idealus. Bet tai yra sistema, kuri yra paremta matymu kiekvieno vaiko individualių poreikių. Ir mes čia, aišku, kalbame dabar apie vaikus su specialiaisiais poreikiais. Bet tai lygiai taip pat kalbama ir apie vaikus, kurie turi ypatingų gabumų. Taip. Ir jūs man pritarėte. Taip. Todėl mes kalbame apie tai, kad įtraukus į švietimas kalba apie individualizuotą prieimą prie kiekvieno vaiko. Ir jūs savo pasisakymu, kuris nuskambėjo per visą Lietuvą ir buvo kritikuojamas na, net ir prezidento, dėja stumėte dalį visuomenės į atskirtį. Tai yra didžiausia problema. Aš suprantu, kad ne jūs, ne aš nesame mokytojai. Mes turime tarti su švietimo bendruomenė, tačiau švietimo bendruomenė niekada nekėlė aštrai klausimą dėl įtraukio švietimo. Todėl, kad tikras mokytojas moko vaikus ir moko priimti visus vaikus. Tačiau ne politikai turi spręsti, kurioje klasėje arba kurioje erdvėje turi mokytis vaikas. Gerai, palaukite, aš galiu dar vieną, tiesiog, kad jau visiškai iki galo išsiaiškinti. Pone Džiugeli, noriu, kad jūs labai konkrečiai atsakytumėt, jeigu jūs sakot, kad yra blogai, taip kaip ponė Pinskuvinė siūlo, taip. Argumentai, kodėl jūsų manimų taip yra negerai. Aš išvardinau, todėl, kad dalis tėvų, kurie jau turi specialiųjų poreikų vaikų ir taip nesikreipia pagalbos, kad būtų nustatyta ir po tokių pasisakymų tėvai dar labiau slėps vaikų su negaliu. Antras dalykas, tai siunčia labai prastą precedentą žinutę visuomenėje, jog Lietuvoje. Tai tą jūs aiškinom, bet kai mes turim, žiūrėkit, turim klasę, turim toje klasėje vaikus su specialiais poreikiais ir turim tą modelį, kurį siūlo ponė Pinskuvienė. Kas čia yra blogai? Atskirtis. Tai yra atskirtis. Bet dabar pasižiūrėkit, dabar, žiūrėkit, ar galima ir aš pasakysiu, jūs truputėlį sakėt. Dabar žiūrėkit, mes turim, pavyzdžiui, vaikai ir yra pas mus, yra autistukas, su mama bendraujam, tėvai nori padėti. Nu, jūs neįsivaizduojat, kokia tai yra jėga, kokia yra stiprybė šeima, mokykla ir tas vaikas. Dėl to vaiko darom. Ir tas vaikas, jis negali būti klasėje, klasėje vaikai pradeda triukšmauti, jis iš baimės, dengiasi, ausytės, jis bijo. Ir jūs pasakykit, tą vaiką laikyti klasėje? Nu, tai čia ponui Džiugeliui klausimas. Tai mes norim tam vaikui padėti ar ne? Tai ir ateina pradinių klasių mokytoja su specialistu, išsiveda jam ten, kur yra ramybė. Jis atsisėdęs, tas vaikas, jis talentas, jis tą diktantą, ten tą darbą parašo, jis per 15 minučių, ką jis toj klasėje, per 35 minutės nebūtų padaręs. Tai gerbiamas Seimo nary, mes kalbėkim apie tai, ar mums reikia gražių lozungų ir balionėlių, va šitų už 10 tūkstančių jūsų parengtų ataskaitų, kaip čia įtraukusis ugdymas gerai, gražu, integruokit visus, bet jūs atsidurkit realybėj. Ir jūs sakot, kad tėvai šitos idėjos nepalaiko, atvirkščiai, man ne dešimtis, man šimtai žinučių ėjo. Tėvai šimtai rašė laiškų, pasakė, kad čia yra geriausias variantas, nes mano vaikas, mano vienas vaikas gaus atskirai specialistą ir su juo tas 35 minutės dirbs žmogus ir duos visą reikiamą pagalbą. Per pertrauką atėjo su klasės vaikais, jie buvo, jie gyvena, jūs atvažiuokit gyvai pas mūsų į mokyklą. Pone Džiugeli, prašau, tokie argumentai. Aš vaikų aš neturiu. Bet aš buvau tas vaikas, kuris buvo nurašytas kažkada. Ir aš noriu papasakoti labai paprastą pavyzdį, biurokratinį pavyzdį. Prieš leidžiant tėvams mane į pirmą klasę, aš taip pat lankiausi tarnyboje, kur vertino mano poreikius. Ir mano tėvams buvo pasakyta, 2+2 jis sudės, bet padauginti tai jau tikrai nemokės. Mano tėvai tuo nepatikėjo. Bet biurokratai ir valstybės tarnautojai tuometiniai mane jau nurašė. O kažkurio laiko, na, konkrečiai po 25 metų, aš rėmiausi
keisti šitą sistemą dėl to, kad joks Lietuvos vaikas nebūtų nurašytas, kol jam nėra suteiktas šansas. Įtraukusis švietimas kalba apie tai, kad tėvai turi turėti teisę pasirinkti, kurioje mokykloje jų vaikai nori, na, jų vaikai turėtų lankytis. Dar mažo to, dar prieš tapdamas politiku aš padariau mažą eksperimentą. Aš apsimečiau 7-ko vaiko tėvų, paskambinau į Vilniaus miesto savivaldybę ir pasiteiravau, ar galima būtų gauti sąrašą mokyklų, kur būtų priimtas mano vaikas su raumenų atrofija. Perskambinau visas 7 mokyklas ir nei vienas direktorius, išgirdęs, kad mano vaikui yra raumenų atrofija, kuris juda tik neįgaliojo vežimėlio pagalba, nesutiko net su manimi susitikti. Tai buvo akstinas keisti sistemą ir keisti per įtraukties prizmą. Dabar jūs kaip taryba priimate sprendimus, jau dabar priimate sprendimus, kur vienas arba kitas vaikas mokysis. Tai reiškia, kad tie tėvai, kurie gyvena Širvintų savivaldybėje ir norėtų, kad jų vaikas lankytų bendrojo lavinimo klasę. Visi priimti. Į bendro lavinimo klases gauna aiškią žinutę. Jūsų vaikai Širvintose nepageidaujami. Gerbiamas Seimo nariai, palaukite, leiskite, jeigu Seimo narys sako ir aš iškart pavyzdį. Visi vaikai, kurie teikia prašymus, visi priimti ir netgi gerbiamas Seimo nariai, išgirskite jūs. Ačiū, kad žurnalistė pradėjo girdėti ir iškvietė tokiai diskusijai. Netgi iš pedagoginės, psichologinės pagalbos tarnybos gavę pažymą, kad vaikui mokykla jau nebetinka, kad vaikas turi eiti į specialią mokyklą, kurios yra tik tai Vilniuje, o tas vaikas yra Širvintiškis. Mes ne, mes tą vaiką pasilikome. Tėvai priėmė sprendimą, pasakė, per sunku į Vilnių vežiot ar atsiskirti. Nu, tai viskas, tėvai jau dirbt nebegali, jau suprantama, iš Širvintų į Vilnių vežioti. Mes tą vaiką priėmėm ir jis atėjo pas mus į mokyklą ir jisai, turintis net tokią pažymą, jis priimtas į mokyklą ir jisai mokosi ir gauna asmeniškai visokeriopą pagalbą. Jūsų atveju man labai liūdna, kodėl į jūs taip valdininkai pasižiūrėjo. Mūsų Širvintų rajone nėra taip. Mokytojai pas mus yra autoritetai, mokytojai pas mus yra šviesa, mes mokytojų turim klausyti ir žinot, kas svarbiausia, mes kaip politikai turim girdėti, ką mums sako žmonės. O žmonės tai yra mokytojai, žmonės tai yra vaikų tėvai ir vaikų tėvai turintys specialiosius poreikius. Tėvai šiandien dienai šią situaciją yra patenkinti, nes jų kiekvienam vaikui atskirai išskirtinis dėmesys ir tiesioginė pagalba. Ir neatsitinka tokių situacijų, gerbiamas Seimo nary, kai vaikas... Jisai viską masto, jis pats protingiausias, bet jis kažko tai negali. Ir jisai kūno kultūros pamokoje, matydamas, kai jo draugai bėgioja, kai jo draugai žaidžia kamuoliu, jam akytės pilnos akis ašarų. Tai gal geriau neskaudinam to vaiko ir išeinam į kitą erdvę ir mes su juo dirbam, žaidžiam domino. Tai klausykit, Seimo nariai, pabaikit politikuoti. Darykim viską dėl savo vaikų iš širdies, ne ant popieriaus. Ir nereikia manęs gąsdinti nei premjerė, nei niekam su kažkokiais patikrinimais, vyriausybė atstovų siuntimais. Tegu jie atvažiuoja, tegu atsiunčia, dokumentai jiems bus pateikti, bet pagalba visi vaikai mūsų rajone gaus. Ir aš norėčiau, kad iš Širvintų rajono visos Lietuvos mokyklos imtų pavyzdį. Čia pavyzdys yra skirtas kiekvienam vaikui, visiškai neskaičiuojant pinigų. Gerbiamas Živilė, man labai apmaudu, kad jūs ašarojate, bet aš visgi norėčiau... Apie vaikus kalbam, žinokit, aš esu 2 vaikų mama ir mačiusi 10 situacijų. Ir kaip aš sakau, aš turbūt politikas ne tas sausas, sėdintis prie stalo, bet aš gyvenantis tų žmonių gyvenimus ir matau tą viską labai iš arti ir labai jautriai reaguoju. Gerbiamas Živilė, aš suprantu jūs žmogiškai, aš jūs suprantu, bet noriu pasakyti paprastą dalyką. Pats blogiausias dalykas, kuris gali būti tiems vaikams, apie kuriuos jūs kalbate, tai yra gailestis. Tokių vaikų gailėti nereikia. Tokiais vaikais reikia patikėti ir suteikti jam šansą.
Ir žinot ką, jūs kalbėjote apie futbolą. Mano paprastas pavyzdys. Aš buvau savo kaime tarp tų pačių vaikų, kurie bėgiojo, o aš sėdėjau neįgaliojo vežimėlėje. Ir žinot ką aš veikiau? Aš buvau vartininkas. O jūs norite, kad tas vaikas sėdėtų ant galinio suolo, kitoje klasėje, kitoje mokykloje ar kitoje erdvėje. Kamurkėje yra toks žodis. Aš to neleisiu. Gerai, čia yra jūsų nuomonė, mūsų nuomonė, kiekvieno vaiko atveju vertina specialistai, ne kaip jūs Seimo narys, ne kaip aš merė. Rajone yra švietimo įstaigose specialistų komandos, jos ima pažymą ir vertina, ar tas vaikas geriau turėdamas tokią diagnozę stovėtų vartuose, ar tas vaikas vis dėlto turėdamas kitokią diagnozę. Jūs turite tik tai fizinės negalės diagnozę, bet jeigu tas vaikas turi šiek tiek kitokią diagnozę, gal jam yra per sunku ir per skaudu matyti tuos žaidžiančius vaikus, o jis lygiai taip pat su auklėtoje ir su mokytojo gali žaisti domino ar mėtyti komoliukus televizijoje ar LED ekrane ar dar kažkur. Tai mes negydykim vaikų, nes ir pradinių klasių mokytojai, sutikit Seimo nariai, nėra tam paruošti. Pradinių klasių mokytojai, kurie moko visus klasėje vaikus, prieš šito įtraukio ugdymo, jiem turėjo būti programa ir psichologai, nežinau, psichologai turėjo būti užrašyta. Šiandien dieną mes turim pradinių klasių tik tai mokytojus. Jūs sutikit, jeigu mes norim įgyvendinti tą programą, kad jinai 100% viskas, tai tada turim mes ir pradinių klasių mokytojus, ne tik muzikos mokyti. Bet turim ir kaip psichologus stipriai ruošti. Ir kitas dalykas, kuris gerbiama žurnalistė mane labai liūdina. Žinot kas? Kad specialiųjų poreikių vaikam vaiko tas padėjėjas, asistentas užtenka tik tai 12 klasės išsilavinimo. Ir užtenka išklausyti 80 valandų kursą. Ir jau šitas žmogus, tai yra tas žmogus, kuris turbūt 5 ar 6 valandas praleidžia su vaikų mokykloje, atėmus tai, kad logopedas yra, ar ten specialusis pedagogas dirba, ar asistentas. Mano nuomonė, kaip motinos turinčios vaikus, aš manau, kad su tokiais išskirtiniais vaikais, išskirtiniais atvejais, irgi turi būti dirbti specialistai. Ne taip teisingai, kaip tėvai skambino, ar darbininko lygio dirba su vaiku, kuriam reikalingas išskirtinis dėmesys ir išskirtingas įsilavinimas, kaip elgtis su tuo vaiku. O dabar, kas visi vasarą nuvažiavo, taip išsimokė Vytauto didžiojo universitete, išklausė 80 valandų kursą ir jie patapo specialistais. Ir ant popierių jie skaito, viskas tvarkoja, bet jie realiai gyvenime susiduria su kita situacija. Man atrodo, šitas debatas yra ne apie tai, kuris politikas iš mūsų myli labiau vaikus. Mes kalbame apie vertybinius ir ideologinius pokyčius. Aš dar kartelį norėčiau pasakyti, kad dėl šio pokyčio susitarė visos politinės partijos. Ir jūsų savivaldybė dabar tam tikrą prasme pati yra izoliuota. Todėl, kad jūs, gerbiama merė, dalyvaudama dabar rinkimuose, aukščiau statote savo politinę karjerą ir interesus, negu kad įtraukti ir tai, kuo gyvena visa Europos Sąjunga. Norėčiau paminėti, kad 1960 metais dar Švedijoje buvo įgyvendintas įtraukiojo švietimo modelis. Ir jeigu mes kalbame, o jūs ypatingai daug akcentuojate, ypač prieš rinkimus, apie socialinę atskirtį ir panašiai, visą laiką lygiuojatės į Švedijos valstybės, į Švediją, į Skandinavijos valstybės, bet būtent juk švietimas ir yra pamatas. Tie vaikai, arba visi Lietuvos vaikai, ateityje turėtų įsilieti ir į darbo rinką. Ir su jūsų požiūriu, šeimos, kuriuose auga vaikai su specialiaisiais poreikiais, iš karto yra nurašoma. Aš noriu vieną dalyką tokį. Vaikai su specialiaisiais poreikiais, mes mums puikiai baigė mokyklas, integruojasi visuomenė. Nenoriu labai kištis į jūsų pasišnekėjimą, bet noriu šiek tiek truputėlį pakreipti dar temą. Ir čia, ką ponas Džiugelis minėjo ne vienas iki, kad yra tas nacionalinis susitarimas švietimo klausimas pasirašytas visų politinių jėgų, visų politinių partijų. Jūs dalyvaujate rinkimuose ir jeigu sėkmės atveju jums tektų, sakykime, nežinau, formuoti koaliciją kartu su partneriais, priiminėti kažkokius sprendimus.
ar jūs prisijungsite prie to susitarimo? Regionų partija ar pasirašys, prisijungs prie nacionalinio susitarimo švietimo klausimais, ką yra visos politinės partijos? Tikrai padarė? Lietuvos regionų partijai laimėjus Seimo rinkimus tikrai bus labai daug pokyčių. Bet mano labai konkretus klausimas. Girdint žmonės, tikrai reikia laikytis to nacionalinio susitarimo. Ir šitas dalykas, gerbiama Daiva, šitas dalykas yra įtraukusis ugdymas. Viskas labai gerai. Čia net be šito projekto tas įtraukusis ugdymas įvyko. Aš dar kartą kartoju, pas mus Širvintų rajone yra mokiniai, vaikai, baigė mokyklas. Taip, bet jūs juos norite nusiųsti žaisti domino, nors jis gal tikrai pažiūrėtų tą futbolą, vat ką pana Žigelis sakė. Jūs... Gerbiama Daiva, jūs galėsite papasakoti, iš kur jums gimė tokia mintis, bet jūs imituojate įtraukų į ugdymą, kaip po tokį. Kodėl tie vaikai negalėtų būti specialiose mokyklose? Kam jums apsikrauti su tom papildomom klasėm ir dviem ir taip toliau? Tegul jie važiuoja į tas specialias mokyklas ir jie gaus ten visą dėmesį. Mes kalbam apie tai, kad jie integruotųsi į mokyklą. Bet kaip jūs integruosis, jeigu jūs už jį nusprendžiate, kad jis futbolo negali žiūrėti, jis turi eiti žaisti domino? Mes už jį nusprendžiam. Aš dar kartą noriu pasikartoti. Yra pedagoginės, psichologinės tarnybos išvados. Bet pas jūs nėra psichologinės tarnybos. Tai labai gerą klausimą palietėt. Tai iš tikrųjų pedagoginės, psichologinės tarnyba pas mus buvo panaikinta. Ir pasakysiu, kodėl. Vėl, jūs galit girdėti, galit negirdėti. Todėl, kad nurėžėt finansavimą? Visas šitas finansavimas, krepšelis, Seimo nariai, būkit tikslus su visa pagarba jums. Tai jūs ir pasižiūrėkit, kiek savivaldybė pedagoginė, psichologinės tarnybos paslaugom, visom švietimo įstaigom davusi pinigų, dar nei karto gyvenime nepritrūko nei vienam vaikui. Bet žinot, kas gerbiama Daivara? Yra nedidelis rajonas. Mes turim, turbūt turi praeiti dar dešimtmetis, kad mes nebijotumėm, nesisarmatintumėm galbūt vieni kitų. Širvintų rajonas nėra didelis. Vieni kitus pažįsta, draugai, giminės, artimieji ir taip toliau. Kaip pas mus sako, Širvintose moteris pas vietinę net ginekologę nenori eiti. Čia buvo lygiai tokia pati situacija, kai ateidavo tėvai, jam reikia šitos paslaugos ir sakydavo, mes nenorime čia, mes ar galėtume važiuoti kur nors į kitą miestą. Tėvam nepatogu apie tai kalbėti, tėvam gal sarmata, yra įvairiausi dalykai. Ir jie prašydavo kitose miestuose, mes turėdami įstaigą savo, mes negalim pirkti paslaugų kitose miestuose. Tada vėl su švietimo bendruomenė, su švietimo komitetu visko. Ką sprendžiam, kažką tai reikia daryti, tėvam turim išties pagalbos ranką, nes... Norim padėti, bet nelabai galim padėti. O tėvai čia nenori į vietinę psichologinę tarnybą eiti. Mes šitą įstaigą panaikinom. Direktorius, sekretorė, tie patys 10 000 eurų nuėjo į švietimo įstaigas. Palaukit, čia kažkoks įdomus dalykas įvyko. Tai vieną dieną tėvai nuspręs, kad nenori mokėti mokesčių į savivaldybės biudžetą ir jūs panaikysit mokesčius. Kaip čia vyksta taip, nesuprantu. Kodėl jūs iš karto eina taip į kraštutinumus? Bet argumentas jūsų yra labai keistas. Jūs supraskit, ateina psichologai, ateina su tėvais, vaikai, jie turi išsikalbėti, daugiau papasakoti dalykų. Kam ta tarnyba reikalinga, jūs suprantate? Apskritai, kam tokios tarnybos reikalingos? Tai išduoda visas tas pažymas ir vykdo visas konsultacijas ir dabar. Taip. Todėl mes turim sutartis su Ukmergė perkam paslaugą, turim su Molėtais. Jums turim tai pigiau atsieina pirkti? Ne, tikrai yra brangiau pirkti, bet toksai buvo švietimo bendruomenės sprendimas, kad tėvai nenori lankytis, nenori būti vietinėje šitoje pedagoginės, psichologinės pagalbos tarnyboje. Tėvam yra skaudu, tėvam yra nepatogu, tėvam galbūt yra... Aš kaip žinau, psichologai turi kažkokį įsipareigojimą neatskleisti klientų duomenų ir taip toliau, ar tikrai čia toks jau pas jūs ten kažkoks paskalų kraštas? Galima čia yra ir paskalų, ir kaip nori kraštų, sakau, jūs vadinkit mus kaip norit. Aš tik bandau išsiaiškinti, kodėl taip įvyko. Laimingi, tėvai šią situaciją kaip yra sudėliota tiek viena, tiek kita pusė, supranta, kad tai yra labai teisingi ir geri sprendimai, nes šioje vietoje mes negalvojam apie nieką. Mes galvojam tik tai apie vaikus. Ir šiandien mes kalbam apie tą įtraukti ir mes kalbam tik tai apie vienoje pusėje esančius vaikus. Gerai. Bet mes dar nekalbėjom apie emocijas, apie išgyvenimus, ką išgyvena tie vaikai likę klasėje 21,
kurie mato tam tikrus dalykus, tiem vaikam lygiai taip pat kelia stresą. Jūs, aš nežinau, kodėl jūs norite tik su politikais kalbėti, jūs pasikvieskite švietimo bendruomenės atstovus. Todėl, kad politikai sprendimus priiminėja. Tėvų ateina tai tėvai, papasako istorijas, su kuo susiduria ir kai tėvai savo vaikus turi vesti pas psichologus tam, kad padėti, tam, kad jie išeitų iš šitos situacijos. Jūs supraskite, tai yra labai labai jautru. Aš suprantu, kad aš vaikų. Pakėliau labai vaiką, labai tiksliau. Nepatogią temą. Tėvų švietimo bendruomeniai mokytojams labai sunku apie tai kalbėti. Jie yra pas mus inteligentija ir jie turi suprasti. Jie yra mokytojai, jie yra atsidavę, jie turi mokyti. Bet kažkas juos turi girdėti. Kas juos girdi, ponia Džiugelė? Ar jūs kas nors girdi? Tai čia daug pasakyta, bet tiesą pasakius, esmės labai mažai. Esmė yra tokia, kad Širvintų rajono gerbama merė pati interpretuoja, kaip turėtų atrodyti įtraukusis švietimas. Nepaisant to, jog švietimo ekspertai, tarptautiniai ekspertai ir netgi politikai, su kuriais jūs bendradarbiaujate ir atrodo turėtumėte gerbti, prezidentas pasakė, jog tai yra klaida. Gerbiama Živilė, aš suprantu jūsų empatiją tam tikrais klausimais, bet dabartinėme etape, man atrodo, sąžiningiausia ir doriausia būtų pripažinti klaidą, jog šitas modelis neturėtų būti primetamas Lietuvos vaikams ir apskritai žmonėms, kurie turi, šeimoms, kurie turi specialiųjų poreikių. Tai nėra apie įtraukti, tai yra segregacija. Jūs savo savivaldybėje norite kurti getus. Ir jeigu jūs nuoširdžiai tas ašaras braukiate, tai jūs tais vaikais, kurie turi specialiųjų poreikių, patikėkite, o ne jų gailėkite. Jūs sakote, visko pas jūs yra, specialistų turite, pinigų, kaip suprantu, taip pat turite, nes jūs net nenorite apie juos kalbėti. Kame yra problema užtikrinti kokybiškas švietimo paslaugas savo mokyklose ir tapti pavyzdinę savivaldybę, o ne tą, kuri apsitveria tvorą. Tai savivaldybė, iš tikrųjų, mokyklos pas mus yra aptvertos tvora ir didžiasias mokyklas tveria tvora. Bet jūs visame kontekste Lietuvos savo... Bet čia daugiau kalbam turbūt dėl narkotikų prevencijų. Tai aš iš tikrųjų noriu dar kartą pasakyti. Švietimo ministrės yra įsakymas, kuriame parašyta pašalinti vaiką iš klasės. Tai Širvintų rajono savivaldybė su švietimo bendruomenė yra sutarimas, kad vaiką nepašalinti iš klasės, turinti psichinių, emocinių sutrikimų, o šitiem vaikam, agresyviem vaikam, sukurtos yra specialios erdvės, kur jie galės normaliai, tinkamai ugdytis. Tai mes išskirtinai savo sprendimo laikysitės, nesvarbu, kas bebūtų. Palaukit, tai mes vykdo ministrės įsakymą, kuriame parašyta agresyvus emocijos ar kitokius vaikus iš... pašalinti iš klasės, tai mes nepašalinsim, jūs jau iš karto, tuos vaikus ministrė nerašo, kad jūs turite padaryti atskiras erdves, ten turbūt nėra to parašyta. Tai gerbiama Daiva, dabar visiškai atvirai pakalbėkim. Tai geriau, kai vaikas agresyvus, sakykim, klasė, ir tą vaiką išvesti į kolidurį ir su jo pasėdėti. Nevaidinkim vieni prieš kitus. Dabar mes kalbam apie švietimo ministrės įsakymą. Jeigu jūs jo laikotės, tai ar ten parašyta, kad reikia įkurti atskiras erdves tiem vaikam? Atskiras erdves nereikia, bet mes kolidoriuje. Vienasi nesilaikote jūs to ministrės įsakymą. Tų vaikų, kada būna tokie priepoliai, kolidoriuose tų vaikų, kaip šuniukų ar kačiukų, mes jų nelaikysim. Mes sukūrėm jiem erdves, kur mokytoja tokį pasima vaiką, išeina jie į kitą erdvę, jie tenais mokosi, rašo, per pertrauką sugrįžta ir viskas. Gal tam vaikui tik tiek reikia, kad jam emocijos nuslūgstų, jis vėl grįžta į klasę, nežinau, į muzikos pamoką, į kūno kultūros pamoką ir viskas. Ir vienam vaikui išskirtinis dėmesys ir ne kolidoriuje vaikas sėdi. Nes jūs paimė tik Širvintus, bet aš net nebejoju, kad jums kaip žurnalistai daug kas rašė ir jūs puikiai žinot situaciją. Pasakykit, o praeitais metais kai buvo elgiamasi su vaikais, kurie turėjo tokių poreikių? Ką jūs norit pasakyti, visoj klasėj visi vaikai susislėpė po stalais, sėdėjo, mokytoja toliau veda pamoką, o tas vaikas
agresijos priepolis ir jis sėdi klasėje. Ne. Ne, tas vaikas yra išvedamas į mokyklas, į kuriuose įtrauktis vyksta jau ne vienerius metus. Tai pas mus jisai puikiai vyksta šitai įtrauktis. Dar kartą kartoju. Ir vaikai su negale nėra lygų agresyvūs vaikai. Nes pagal jūsų pasakymus, tai visi su specialiais poreikiais yra potencialiai agresyvūs. Kuriems reikia iš karto įrengti atskiras erdves, net nežinant, kaip jie elgsis. Vaikai su specialiais poreikiais. Ir mes aiškiai pasakėm, su emociniais, su psichologiniais sutrikimais, su agresijom. Jūs supraskite, šita žinutė buvo skirta ne Lietuvai, buvo Širvintų rajono tėvam. Nes dar kartą kartuoju, po praeitų metų visų įvykių tėvai su baime ir nerame širdim laukė tos rugsėjo pirmosios, kai gerai, aš ir pono Džiugelio apie baimės noriu paklausti. Gerai, kad jūs pradėjot kalbėti. Ką daryti? Vat štai tėvai kelia tokius klausimus. Nu, pamėginkim atsakyti juos kaip. Tos baimės jos irgi yra baimės ir nieko čia nepadarysi. Jos tokios yra. Ir ko gero, tikrai, jeigu buvo koks nors štai drastiškesnis atvejis, tos baimės yra dar didesnis. Darbas su tėvais, nu, negalima turbūt primesti ir užmesti atsakomybės ant mokyto arba mokyklos bendruomenės, kad jie štai kaip nors ten nuramins tuos tėvus ir jų baimės panaikins. Kas čia turėtų šiuo atveju prisimti didžiąją dalį naštos arba, nežinau, atsakomybę ir atliepti, bet būtent į tų tėvų baimės? Palaukit, visą atsakomybę į bet kokį įvykusį atvejį ar įvykį yra atsakingas mokytojas. Gerai, palaukit, ponė Merė, aš klausiu pono Džiugelio, nes čia yra įtraukiojo ugdymo projekto rėmose šitie visi dalykai. Tai be abejo, ko mes nežinome, to mes bijome, bet man atrodo, tų baimių nepanaikina neatsakingi politikų pasisakymą. Aš vėlgi norėčiau grįžti. Bet ne apie politikų pasisakymus. Tai. Dabar yra labai konkretus vat štai atvejis, ką ponė Pinskuvienė pasakoja, ar ne? Man irgi rašė viena mama, kurios ten vaikas susidūrė su panašia situacija. Ką daryti tokioje vietoje? Mes turim duoti kažkokius įrankius tiem tėvam. Tai, kad, tai ką numato projektas šiuo atveju? Tai visų pirma, projektas numato švietimo pagalbos pilną krepšelį. Ir psichologai, ir terapeutai, ir asistentai tokiems vaikams, bet konfliktai mokyklose yra neišvengiami ir jūs puikiai turbūt tą suprantate. Bet jūs 14 kartų parodėte šį ministrės įsakymą, kurį aš nuoširdžiai manau, jūs neteisingai interpretuojate. Jūs nuolat akcentuojate, kad tarėte su švietimo bendruomenė, bet visgi sprendimus dėl izoliacijos tai primėte jūs. Tai aš noriu pasiteirauti, ar šitas ministrės įsakymas, kuris yra interpretuotas jūsų, kaip miesto merės, buvo kažkaip diskutuotas. Gal jūs pati ir bijote tokių vaikų tokiose klasėse? Galbūt dėl to jūs ir paraginate priimti tokius sprendimus? Ar buvo kažkokios konsultacijos dėl šio įsakymo? Ar jūs tiesiog perskaitėte, įsigandote, jog dabar mokyklose bus negalė turintis vaikai, kurių jūs nenorėjote matyti dėl to, kad mažinote finansavimą pagalbos priemonėms? Ir viskas. Dėl kokių motyvų jūs pati priimėte tokius sprendimus? Ar šis įsakymas buvo aptartas, išdiskutuotas, ar jūsų interpretuotas? Su švietimo bendruomenė mes dar pavasarį apie tai kalbėjome ir tarp kitko viena televizija buvo atvažiavusi ir viską papasakom, važiavome į mokyklą, kaip statybos vyksta, kaip čia mes kūrėm tas visas erdves, kad taip darysim. Ponės Mikulėnės įsakymas buvo pasirašytas. Tai dabar, Taip, prie ko pavasaris ir dabar. Taip, klausykit, dabar mes turime rūdienį. Nepradėkit, ten buvo mokymosi erdvės, kūrėmos vienokės. Po šito ministrės įsakymų buvo dar mes dar ramiau ir saugiau pasijautėm, kaip kad darom tokį sprendimą, pamatė ministrės, ministrė rašo, pašalinti tą vaiką. Jūs pavasarį priėmėt sprendimą, aš suprantu, ne, daryti atskiras erdves. Mes pradėjom daryti atskiras erdves, tai mes įrenginėjom ten sensorinius kambarius. Kada tas sprendimas daryti atskiras erdves buvo priimtas? Klausykit, mes įrenginėjom erdves sensorinius kambarius, tenais, na, kada, tie visi kada?
Mes apie tai diskutavom nuo pavasario ir visą vasarą su švietimo bendruomenė diskutavom, kaip mes dirbsim, tarėmės su mokytojais. Tai jūs, kaip sakant, sprendimą dėl įtraukiojo ugdymo. Ir visą laiką mes skaitėm visą tą įtraukiojo ugdymo programą, kaip, kad viską teisingai padaryti, viską pažiūrėti. Bet žiūrim, dokumentuose yra taip, taip, bet čia problemos neišspręsim. Mes ir vėl pasižiūrėkime. Bet jūs jau buvo priėmę sprendimą daryti atskiras erdves. Tai tas įsakymas visiškai neprie ko. Jis absoliutiškai nesusijęs su jūsų priimtų sprendimu. Bet žiūrėkit, jūs gi jau buvot nusprendę. Visiškai nekalbam apie tai, apie tuos likusius 21 vaiką. Tai kalbam, aš pono Džiugelio klausiu apie tėvus, apie vaikus. Tai... Bet klausykit, jūs apie vaikus, apie vaikų emocinę būklę ir emocinę būseną, tų vaikų mes galim pakalbėti. Jūs paimėt dabar pačią jautriausią sritį, kur jūs sakot, tikrai sveikas žmogus talentai. Nu, vat, pas mus Širvintose yra pavyzdys, žmogus fizinė negalė, talentas, baigia mokyklas, viskas. Ir jūs paimėt iškart žmonėm lengviausia įsivaizduojama dalykai ir pradėjot kurti siaubą, kad žmogus, jeigu sėdi neįgaliojo vežimėlėje, turi fizinę negalę, viskas, jis yra nurašytas. Bet ašgi nepasakiau, kad žmogus turintis fizinę negalę, jisai pas mus Širvintų rajone nenurašytas. Mes sakom, emociniai sutrikimai yra įvairiausios agresijos. Gerbiama Daiva, aš na, mėgstu tos dokumentus. Pedagoginės psichologinės tarnybos išvados, kad ir praeitų metų, jūs sako, rengėt patalpas. Parašyta, būtina pritaikyti mokymui tinkamą vietą, atskirai nuo visų, kurie rekomenduotų mokytis specialio pedagogo kabinete. Dabar pasižiūrėkite. Pinskuvienė, aš jums galiu pasakyti, mano vaikas eina į darželį. Ir ten yra tinkamos vietos įrengtos ir visada jos buvo vaikams, kurie nori pabūti ramiau, nusiraminti, bet tai nereiškia, kad tai yra kažkokia tai, nu nežinau, naujovė ir kažką čia reikia daryti atskirai. Jos visada yra ir jos turi būti. Yra ramesnių vaikų, yra labiau energingesnių, neištariu žodžių. Yra žodžiu, visokių hiperaktyvių, visokių. Taip. Pavyzdžiui, mano darželėje vienas vaikas žnaibosi. Ir mano vaikas pasakoja, kaip jis žnaibosi. Ką dabar su juo daryti? Į atskirą erdvę padėti kažkur, kažkokį į atskirą sensorinį kambarį ar dar kažką? Bet kodėl jūs kalbat, žnaibosi, užkasytės, patempė sioną, pakelia? Na, tai čia visgi... Gerbiama Daiva, jūs tai aš jums pasakoju, kokios yra situacijos. Aš jums pasakoju. O ponas Žiugelis sako, kad kai kurie vaikai yra net nenustatyti specialūs poreikiai. Apie situaciją, kai vaikui nustatyti yra specialūs poreikiai, kad 70, ten anksčiau buvo procentais, dabar kitai prašo balais, yra agresyvumas, pykčio protrūkiai ir taip toliau. Mhm. Ir pamokos metu skraido daiktai, vaikai kiti klasėje. Bet prie to vaiko aš taip suprantu, kad jūsų klasėje galėtų būti asistentas. Ir yra tas asistentas. Taip. Jūs žinote, kad mokytojas, asistentas prie vaiko liestis negali. Gali tik tai jam kalbėti, jam ramyti. Bet klasėje yra tokie 3-4. Tai vienas vienokius veiksmus atlieka, kitas vaikas dar kažką. Ir jūs galite pasakyti... Ir jūs matote, visi trys yra tokie patys. Jūs taip, tai palaukit, aš atidarau klasę, pas mus trečioje klasėje du ypatingai stiprus poreikiai ir vienas vidutinis. Tai jau klasėje patikėkit, vyksta veiksmas. Pasakykit, prašau, kaip pradinis klasių visada. Mokytojai dirbti su atėjusiais pirmokiukais, pradinukais, likusiais 21 vaikų. Kai iš to 21 vaiko, kaip jūs sakot, yra kuris dar žnaibos, yra kuris... O, gerai, tada aš jums kitai paklausiu. Aš labai atsiprašau, ponė Džiugelį, kadangi įdomus čia toks įdomi diskusija gaunas. Aš kviečiu atvažiuokit kaip tokiu atveju įgyvendinti konstituciją numatytą nuostatą, kad visiems vaikams, nu visiems mums, ar ne, rajono mokyklos švietimas yra, turėtų būti prieinamas, ar ne, ir visi vaikai galėtų ir tėvai pasirinkti tas ugdymo įstaigas ten, kur jie norėtų, kad jų vaikas mokytųsi. Tai aš kaip, tada kaip galima Seimo nariu iš karto klausimą. Pasakykit, prašau, kodėl jūs įstatymo punkte tokiai rašyt, nu aš suprantu turbūt čia dėl Landsbergienės mokyklo, yra punktas įrašytas. Aš atvedu vaiką su specialiais poreikiais pas mane, agresyvus ir visokia forma, ir atvedu pas Austėją į mokyklą, ir Austėja man atrašo, nors jinai turėtų priimti irgi mano vaiką, bet jinai atrašo, aš neturiu specialistų, turiu jūsų vaiko, nepriimsiu. Pasakykit jūs, Seimo nary, toks be galo atsakingas, jautrus,
ir savo gyvenimo patirtimi pro tą praėjęs. Kodėl jūs įstatymo punktą praleidote tokią galimybę įrašyti, kad privalo paimti? O dabar realiai jūs sudarėt mokyklom tokią teisę nepriimti tokių vaikų. O žinot motyvas, kodėl gali nepriimti šitų vaikų? Atrašo, kad jeigu neturi pilno paketo šitų specialistų, mokykla gali jūsų vaiko nepriimti. Aš pasikartoju, Širvintų rajono savivaldybės visos mokyklos turi pilnus paketus ir priima ir priėmė absoliučiai visus vaikus, kurie kreipiasi. Nes tai yra valstybinė ugdymo įstaiga. Prašau. Tai visų pirma, gerbama merė, aš nesu jokios privačios mokyklos advokatas. Aš esu advokatas tų tėvų, kurie nori, kad įtraukus į švietimas būtų. Ir tokių yra didžioji Lietuvos dalis. Jūs meluojate, jog teigiate, kad privačios mokyklos gali nepriimti vaikus su specialiaisiais poreikiais. Įstatyme nėra tokių nuostatų ir jūs puikiai tai žinote. Ir jūsų ašaros, na, dėja, nieko pavirsta, kad jūs meluojate. Tai gerbiamas Seimo narys, jūs manęs melagę nebadinkit. Aš jums labai aiškiai pasakiau, kodėl jūs toks jautrus ir praleidot šitą nuostatą, neįrašydamas, kad privalo priimti šituos vaikus. Dabar jūs palikote terpę, kad taip ir valdiškos mokyklos, ir privačios mokyklos gali nepriimti to vaiko tik dėl vieno vienintelio dalyko. Jeigu neturi šitų specialistų paketo, tai Austėja Landsbergienė atrašo tokio vaiko mamai, kad pas mus nėra tokių specialistų paketo ir jūsų vaikas nepriimamas. Aš galiu pasakyti skaičius, kad jums būtų lengviau diskutuoti. 1316 vaikų su specialiais poreikiais yra nevalstybinėse mokyklose šiuo metu. Čia švietimo ministerijos duomenimis, savivaldybinėse ir valstybinėse mokyklose yra beveik 50 tūkstančių tokių vaikų. Ką jūs galite pakomentuoti tos skaičius? Taip. Aš galiu pakomentuoti taip, kad įstatymas galioja tiek privačioms, tiek neprivačioms mokykloms ir visos mokyklos turėtų priimti vaikus su specialiaisiais poreikiais, jeigu tėvai nori, kad jų vaikas būtų priimtas. Tas didžiulis skirtumas yra dėl to, na, natūralu, kad mokamas mokslas per brangiai kainuoja vaikams, kurie turi specialiųjų poreikių. Ir tai yra labai, na, aiškiai paaiškinamas skirtumas. Galų gale vaikų skaičius mokyklose, neprivačiuose, yra gerokai didesnis. Tai aš kviečiau nepradėti politikuoti, bet kalbėti visgi iš esmės. Tai gerbiamas Seimo nary, kalbam iš esmės. Dar esat Seime ir būsit tik gruodžio mėnesio. Tikrai reiktų iš esmės, nes 5 minutės liko. Aš labai prašau jūsų pateikyti statymo projekto papildymą, kad jeigu tėvai turintis tokį vaiką su specialiosiais poreikiais, visiškai nesvarbu kokio laipsnio, kad ir privati mokykla privalėtų priimti šitą vaiką. Į įstatymą šitą reikia įrašyti. Gerbiamas Seimo nary, dabar įstatyme to nėra. Bet ponia Rumsuvienė, privati mokykla, dėl to ir jinai yra privati mokykla, ten mokslas mokamas. O žinot kodėl? Taip. Todėl, kad šitie vaikai gali mokyklos reitingą mažinti. Vaikai turintys specialiusius poreikius, nes jūs žinote, kaip yra procentai skaičiuojami. Nežinau, iš kur tokius dalykus traukia. Gerbiama, su kokiais nors skandinavais pasikalbėtume, tai jeigu šia tų pečiais. Gerbiama Daiva, kaip gali reitingą mažinti, kaip tik kelia. Yra mokyklų reitingai pagal rezultatus, pagal laikytus egzaminus. Jūs puikiai žinot, kaip tas reitingas skaičiuojasi, kaip visos mokyklos iš tikrųjų vaikosi tų reitingų. Kodėl man vieną kartą yra pasakę, sako, kam tu kalbėjai apie tą narkotikų prevenciją ir kad jūs čia darot ir kad vienaip kitaip atsitiko. Taigi tau mokyklos prestižą žemina. Sako, klausykit, man tie reitingai ir jūsų visi prestižai yra... Bet čia jūs pati sugalvojat ar kažkur perskaitėt, kažkur šią mintį ištraukėt. Tai čia apie reitingus, ar šiaip sumastėt. Tai yra realybė, gerbiama žurnalistė. Kad ne, tai vaikai su negalė žemina mokyklos reitingą. Tai vienareikšmiai, nes yra daug prastesni rezultatai. Ir a, tai jie dar ir blogiau mokosi, jau pasirodo dar vienas dalykas. Tai čia jūs, gerai, bet žiūrėkit, mes turim padaryti išvadas. Turim padaryti išvadas, tam čia ir susirinkom. Taip. Ir tikrai labai yra įdomu jūsų klausytis, bet kažkokios išvados turi būti. Tai... Ką dar kiekvienas iš savo pusės norėtumėt pasakyti, pridėti ir ką čia dar būtų galima
padaryti. Jūs suprantu, kad nuo savo sprendimo neatsitraukite, nors ir aš norėčiau buvo tam tikri pamąstymai, kad gal ir į teismus kreiptis ir taip toliau, bet nežinau, vyriausybės atstovai. Bet ką dar čia galima būtų, vat, kokias tas išvadas pasidaryti? Nežinau, kas čia kreipsis į teismus, pas mus tėvai į teismus nesikreipė ir mes su jais bendraujam ir derinamės visas pozicijas ir visus veiksmus. Mums yra ir vieni vaikai labai labai svarbus, ir kiti labai svarbus, bet aš ką norėčiau paprašyti ir pasakyti tėvam. Ir dabar su to susidūrėm rugsėjo 1. Nereikia bijoti, nereikia gėdytis, nereikia sarmatintis. Jeigu mokykla, mokytojai rekomendavo vaiką nuvežti ir vis dėlto patikrinti į pedagoginės, psichologinės tarnybos specialistus, tėvam nereikia to bijoti. Dabar tėvam tas nėra privaloma. Mokykla, mokytojai, švietimo bendruomenė gali siūlyti, bet tėvai sako, ne, mano vaikui nereikia. Bet jeigu mes esam tėvai ir savo vaikam norim pačio geriausio, atmeskim, kas ką apie mus pagalvos, kas ką apie mus pasakys, mums niekas neturi rūpėti. Mums turi rūpėti tik tai mūsų vaikas. Ir tada mes turėdami išvadą vienokią, antrokią ar trečiokią, mes turėdami specialistų išvadą, mes galėsim padėti tam vaikui. Ir vėl aš grįžtu prie mūsų rajono pavyzdžio, kai kartu su tėvais turėjom ir mergaitė, ir berniuką kartu su tėvais, su specialistų pagalba, kai dažnai dabar, žinot, kalba, nukrenta ten žemyn, nukreis žinio žemyn, tas vaikas pakilo pas mus į aukštumas ir mes vieną ir kitą vaiką rodom kaip pavyzdį. Tai aš sakau tėvam, jeigu švietimo bendruomenė siūlo, rekomenduoja kreiptis, kreipkitės, mes esam pasiruošę, turėdami visą specialistų paketą, padėti tam vaikui ir kiekvienam asmeniškai. Gerai. Ne dokumentuose, o realybėje. Ačiū Jums, ponia Džiugelė, Jūsų kokie būtų? Na, mane stebina tokios interpretacijos ir tiesą pasakius, tas padrasinimas nėra nuoširdus, nes Jūs savo veiksmais paaiškiai parodote, jog tokie vaikai bus kitur. Tai ką aš kalbėjau nuo pat pradžių, taip, mes čia galime sutikti, tėvai turėtų kreiptis pirmiausia pagalbos, bet lygiai taip pat ir politiniais procesai negali būti tokie, kad tėvai, tie, kurie kreipiasi pagalbos, jau žinotų, kad jie yra atskirtyje ir kitokie. Mes kalbame apie įtraukųjį švietimą, dėl kurio sutaria visos politinės partijos, kurio seniai žengia Europos Sąjunga ir aš visgi raginčiau politikus būtent atsakingai ir nuoširdžiai padrasinti tėvus, bet nepriiminėti kažkokio paralelinės visatos sprendimų, taip kaip dabar priimėte jūs, būtent bijodama tokių vaikų ir tokių šeimų. Jeigu turite visas priemonės, tapkite tą savivaldybę, kuri bus pavyzdinė visai Lietuvai, bet ne atvirkščiai. Aš tikiu, kad jūs tai galite. Tai padarykite tai. Tai mes tą ir padarėm. Ačiū, ačiū, ačiū Jums. Tikrai buvo įdomu Jūsų klausytis ir ačiū, kad Jūs atvykote šitą diskusiją. Ir tai buvo speciali transliacija pasikalbėti apie įtraukiojo švietimo pliusus minusus. Ir tikiuosi, kad išgirdote daug ir naudingos informacijos. Ačiū, kad žiūrėjote. Gerą vakarą.